Sveiki, su jumis sveikinasi aš, Indrė Stonkuvienė ir laida Mamulės. Šį kartą pašnekėsime ir aptarsime, kurioje vietoje lieka vaikų teisės skyrybose. Iliuzijų pasakos pasaulis jau pas mane birėt pradėjo trečiam neštumo mėnesį. Aš sąmoningai žinojau, kad man kažką reikia keisti, nes mano sveikata, mano pačios būsena, tai davė požymus, kūnas davė požymus. Susikrovau tiesiog į automobilį pagrindinius daiktus savo vaiko, nusivežiau pas tėtį į kaimą ir gyvenau iš tų daiktų. Nu, aš sakau, atvažiavau vasarot. Būna situacijų, kai skyrybos tęsiasi na metų metais. Santoka tai yra loterijos bilietas. Arba išlošiai, arba pralošiai. Mano viešnios yra Rasa, sporto trenerė, Augustė dainininkė ir Ugnė Klingerė, tai vaiko teisių gynėjų atstovė. Rasa, pradėsiu nuo tavęs. Aš pati esu girdėjusi, nes kalbėjai apie skyrybas ir ką teko išgyventi. Ir man atrodo, kad skyrybos šiek tiek skiriasi, kuomet tu turi vaikų ir kuomet nėra vaikų. Nes atrodo, kad gal šiuo atveju yra daug paprasčiau, nes susikrauni daiktus, padėkoji vienas kitam, ačiū už nuostabią kelionę ir tesi viena. Bet kai yra vaikai, tai turbūt mes ir kalbam, kiek teisių lieka vaikui ir ar atsižvelgiama. Tai tavo atveju, ar tu kalbėjaisi, ar tu pranešiai, ar post factum jau praėjus skyrybom informavai savo vaikus? Na, mano kelias buvo iš tikrųjų šiek tiek toks sudėtingesnis, nes yra trys vaikai. Ir aš šeimoje buvau ta vadinama ašis, kur aplink viskas, aplink mane sukosi. Ir aš žinojau, kad jeigu ateis ta diena, kai mes nuspręsime, kad nebūsime kartu, tai nu, labai daug kas sujudės. Ne taip, kad tu, vat, kaip jūs sakot, paėmė ir išėjai. Ir maža to, kad pas mane paauglės jau buvo ir viena maža. Ir prieš šitą darydamą sprendimą, aš kaip mama visų pirma vaikščiau ir kreipiausi pagalbos į psichologą. Rasa, ar tu ruošėsi skyrybom? Taip, aš ruošiausi. Ar vyras apie tai žinojo? Ar čia buvo tiesiog, tu sąmoningai jau žinojai, kad artėja skyrybos? Aš sąmoningai žinojau, kad man kažką reikia keisti, nes mano sveikata, mano pačios būsena, tai davė požymus, kūnas davė požymus. Trys vaikai, tai jų pozicija arba tavo pozicija, kai jau atėjo tas toks suvokimas, kad viskas, tai yra jau viskas, aš keičiu, nes kaip suprantu, tu išvažiavai į kitą miestą, taip, tu kardinaliai viską pakeitai, visą aplinką ir tu pasiėmėjai tris vaikus. Tai atsimeni tą momentą ir akimirką, kaip tu rašeisi, ką tu sakysi savo vaikam apie tai, kad tu skiriesi su jų tėveliu. Taip. Esmė yra tai, kad man buvo truputėlį lengviau, nes aš turėjau grįžtamą ryšį iš psichologės. Ir vieną dieną jinai mane pasisodino ir sako, žiūrėk, aš suprantu, kad tu nori saugoti, aš suprantu, kad tu darysi viską, kad būti šeimoje, bet tavo vaikam šitas modelis nebetinka. Jos laukia 18 metų ir nori kuo greičiau išeiti iš šitų namų. Tai sako, dabar paimkime dvi pozicijas. Kas tu esi? Mama ar auka? Dabar šioje pozicijoje tu esi auka. Kam reikia tos aukos? Joms nereikia. Nereikia būti auka, reikia būti žmogum. Ir viską gyvenime galima sukurti, viską galima pastatyti. Bet jeigu nėra sveikatos, nėra balanso, nebus nieko. Tai realiai tu nori pasakyti, kad visą šitą procesą, kur tu analizavai, galvojai ir mes galimai visos galvojame, kad vaikai nepamatys, mes nuslėpsime nuo jų tą, jeigu nekalbėsime, tai yra visiškai priešingai. Vaikai ne, labai jaučia ir reikia šnekėti apie tai. Dalintis ir klausti. Vat sakykim, jeigu vyks taip, kaip tu reaguoji? Taip, sakykim, praėjus gal pusmečiui po skyrybų išgyveno vaikai. Sakytum, nu, jos pergyveno, joms trūksta tos mamos, nes aš esu kitam mieste, o jos nusprendė likti Klaipėdoje, nes reikia pabaigti mokslus, ar ne, ir jos nori baigti mokslus savo mokyklose. Bet bendravimas yra kitoks, ir kas man labai patiko, kad jos pamatė iš tikrųjų, kas yra kas, ir jos dabar turi labai gerą patirtį. Gal tai nėra pati geriausia,
Bet aš manau, kad geriau dabar turėti, negu matyti, kad mama yra, na, auka ir ant jos galima... Čia labai pavojingas kaip šlepetė. Momentas užsibūti aukos būsenoje. Jo, ir aš sakyčiau, galima, nu, būtų pasmerkti, ar ne, sakykime, moterį, a, va, viską turėjo ir išėjo. Aš 23 metus santuoką išgyvenau. 3 vaikai. Visuomet grįždavau, sakykime, į darbą po 2 mėnesių. Niekados nebuvau, žinote, ai, nu, kad šiandien pasėdėsiu, neįsiu. Aš visą laiką turiu tokį vidinį įsipareigojimą. Aš turiu, aš privalau, aš turiu būti pavyzdys. Ir automatiškai tada aš ir iš kitų tai reikalauju. Ir mano vaikam gal dabar šiek tiek yra lengviau, nes jos žino, kad viskas priklauso nuo jų pačios, kaip jos pasirinks kelią. Nes kaip be būtų gaila, bet yra tokia labai paprasta taisyklė. Santoka tai yra loterijos bilietas. Arba išlošė, arba pralošė. Bet reikia lošti ir kažkaip ir tai ir bandyti ir ne vieną kartą. Ar ne, Augustė, ir ne vieną kartą. Tai Augustė, kadangi apie loteriją ir tą, žinai, pabandymą, nepavyko laimėti Augustų puodo. Ar tu turėjai, kas tave palaikytų šalia? Kaip priėmė tavo, nežinau, artima aplinka? Kam tu pirmam pasakėjai tai, kai jau suvokėjai, kad o Dieve mano, aš skiriuosi? Aš, žinok, daug dalykų neatsimenu, nes pas mane kažkaip yra pasąmonė, kas man nepatinka, aš ištrinu. Iliuzijų pasakos pasaulis jau pas mane birėt pradėjo 3 neštumo mėnesį. 3, 4. Jo, tai vat jau nuo tada bandėm kažkaip tai laikytis, kabintis nagais, ragais, nes aš pati užaugau šeimoj, kurioj aš niekada gyvenime nemačiau tėvų pykstantis. Aš toks yra vaizdinys mano atmintį grįžta tėvai kartu iš darbo. Mama mezga, žiūri serialus, tėtis jai kojų masažą daro. Negirdėjau niekada pakelto vienas ant kito balso. Aš tokioj šeimoj užaugus. Aš tokioj irgi, žinok, užaugusi. Ir man jau, kai, pavyzdžiui, santykiuose ten vaikinas kažkoks užkeldavo balsą, man taip, kokią tu teisę turi? Kai byra nuo pat pradžių, tai net nebežinai, nuo kur kabintis. Ir, bet aš kabinausi, ilgai kabinausi. Ir bet dėl ko išėjau, kabinaisi? Realiai, čia... irgi su vaiku. Buvo 8 mėnesiai. Mano sūnui, kai aš tiesiog išėjau, labai toks juokingas momentas, ta gėda, vat kaip sakot, kur bijai pripažinti, kad jau viskas. Tai buvo pavasaris ir aš atsimenu, susikrovau tiesiog į automobilį pagrindinius daiktus savo vaiko. Nusivežiau pas tėtį į kaimą ir gyvenau iš tų daiktų. Nu, aš sakau, atvažiavau vasarot. Ir nesakyti. Jo, ir aš gyvenau taip koks 3-4 mėnesius. O nekilo klausimų? Nu, jam normalu, nu, tipo vasarą, vaiką auginu, vaikui dar 8 mėnesiai, nu, ką ten mieste būtų, tai gali ir kaime būti. Ir paskui vis tiek pribrendo laikas, kad teko pasakyti, prisipažinti, kad vat nepavyko. Ir dabar šiai dienai vaikas žiauriai laimingas su manim ir žiauriai laimingas su tėčiu. Ir jis mylė abu, ir jis dar nebuvo tų klausimų, tai kaip čia pas kitus yra, kad tėvai kartu, kaip čia pas jūs, nes jis kitaip nematė mūsų. Man tai kažkaip norisi pasakyti, kad tos skirybos jos bet kokio atveju yra pokytis, turbūt tiek ir tėvams, tiek ir vaikams labai didelis. Taip. Ir vat ką, ir sako, kad čia vat vaikas visai mažas, dar tikrai nematė to mamos ir tėčio kartu arba matė, bet dar taip ne visai sąmoningai, jūsų atveju jau vis tiek ir vyresnės, ir mažesnė viena mergaitė. Bet man kažkaip labai norėtųsi grįžti prie to, kad vaikai turbūt nėra dalykas, kurį mes galim iš vis pasidalinti. Taip, apskritai, ar ne? Nu, tu gali pasiimti. Gali pasidalinti ten, tai, ką užgyvenai, pinigus, namus, bet vaikas, jisai lieka be jų, ar ne? Ir vaikų, jeigu aišku, tik tai abudu tėvai geba rūpintis vaikų, nekelia kažkokios tai grėsmės vienas iš jų, tai vaikų turbūt visą laiką geriausia yra, kad jisai ir tėvams jau gyvenant atskirai galėtų matyti ir mamą, ir tėtį, jaustis mylimas ir mamos, ir tėčio. Ir tikrai iš savo darbo patirties mes su labai daug besiskiriančių šeimų dirbam. Tai pirma, tai noris pasakyti tikrai, kad didžioji dalis šeimų išsiskiria gražiai, ar ne? Ir na, joms, arba bent jau kiek tai manoma gražiai, geba susitarti ir kažkaip rasti tuos sprendimus, kaip gyventi toliau. O jau ta
kita dalis šeimų, kuriams ne visą laiką tas sklandžiai pavyksta, tai jau mes tas šeimas mato, mes su jom dirbam, kalbam su tai žmonėm, tai tikrai tos situacijos yra be galo skirtingos. Tai gal kažkokių konkrečių pavyzdžių, pavyzdžiui, apie vaiko manipulaciją skirybų tam kontekste? Taip, tai pirmas dalykas, kurį man norisi pasakyti, tai turbūt yra tai, kad būna visai, ir kartais tėčiai yra tie, su kuriais vaikas turėjo ir iki tų skirybų ar ne tą tokį artimesnį, stipresnį ryšį ir tikrai nėra taip, kad yra viena taisyklė. Vat visą laiką būtinai mama bus ta, kuri ten daugiau laiko leis su tėčiu. Dabar tikrai vis daugiau šeimų renkasi ir tą modelį, kur pusę laiko vaikas gyvena. Ar ne, ar ten savaitę, ar dvi. Netgi tas vaikas, kai aš visai buvo, sakykime, mažas, ar ne, tas tėtis nerodydavo tiek iniciatyvos, nes jis nežinodavo, ką su juo veikti. Bet čia, man atrodo, normalus toksai iš gamtos toksai procesas. Taip, mama, iki metų. Berniukas auga ir jam vis įdomiau, jis gali jau išvejį. Realiai ateina tam tikras amžius, kuri nori tėčio, nori tų tikrai atsiskiria, kur ir tėtis pats labiau PlayStation'u ir jis jau pradeda ir geba bendrauti tą normalią žmogišką kalbą, ne gu, nes jisai neįdomu. Tai čia toks normalus dalykas, nes mes iš karto turim tą motinišką instinktą, nes mes 9 mėnesius nešiojom išiose, o tėvams reikia įgyti tą ir ne visi galbūt parodo tą norą ir iniciatyvą ir jis pasirodo vėliau. Ir ypač, kai vaikas yra labai mažas, kaip pačios, kai skirybų metu, tai man atrodo, tas moters vaidmuo, kiek jinai yra aktyvi, ar ne, kažkaip ir net kartais paskatinti tėtį, susitikti, būti, tas labai svarbu ir gali sukurti tą ryšį vaiko, į ateitį, nes man atrodo, neįmanoma mane sutikti, kad vaikui visą laiką bus laimė ir jis bus turtingesnis turėdamas stiprų ryšį su mama ir stiprų ryšį su tėčiu, negu kad tik tai su vienu iš jų. Ir tai tikrai tos situacijos jos būna visokios, o kalbant apie pavyzdžius kažkokius, kokius mes matom ir kaip tas vyksta, tai tikrai būna situacijų, kai skirybos tęsiasi metų metais. Ir kartais būna, kad teisiškai liktos skirybos baigėsi, pavyko, ar tai teismas priėmė kažkokį sprendimą, ar tėvams vis tik pavyko kažkokią tai ko sutartį sudaryti. Bendrų sutarimų. Bet toliau vis tiek nepavyksta tos sutarties laikytis, ar ne. Ir matom, kad už to jau tada slepiasi daug dalykų, kažkokios nuoskaudos, kažkokie galbūt principai, galbūt tiesiog tai, kad jau labai ilgai konfliktas vyksta ir jau nebeišeina kažkaip iš jo išeiti. Tai tikrai visko būna ir skaudžiausia yra matyti, kaip vaikai tame nukenčia. Ir kai tas procesas tęsiasi ilgai, tai tu tikrai gali matyti, kaip tas pradeda atsispindėti vaike, ta prasme, jo ten elgesyje, jo galbūt moksluose, santykiuose su kitais vaikais, ypatingai, jeigu mes kalbam apie jau mokyklinio amžiaus vaiką, kuris taip pat jau kuria kažkokius santykius ir su kitais žmonėm, ar ne, tai tikrai visokių tų situacijų būna ir va ką paminėjote apie tuos kitus partnerius, kurie po to vis tiek dažnai atsiranda, ar ne, šeimose, tai čia tada kartais būna naujas iššūkis. Lyg šeima jau sugebėjo, jau ten pasidalinti tą laiką, vaikas čia pas vieną, čia pas kitą, tada atsirado naujas partneris ir lyg iš naujo reikia tartis. Tai čia irgi tiesa yra ta, kad nutraukus santoką, tėvai slieki visam gyvenimui, ar ne, tu gali išsiskirti, bet tėvais tu vis tiek lieki. Ir jeigu susitarėjai dėl bendravimo su vaiku, kai jam 2 metukai, tai tikėtina po 3 metų reiks persitarti, reikės ieškoti naujų sprendimų. Bet tai normali kaita, taip, gyvenimiška kaita, taip, ir kažkokie įvykiai ir pokyčiai vyksta ir šiaip šeimoje, tai turbūt mažiau smerkti save kaip mamoms arba ir tėvams, ir daugiau susikoncentruoti ties bet, pačiais. Bet kalbant apie įvairias situacijas, irgi yra pavyzdys. Vaiką iš pradžių irgi su sutartim dalinosi 3 dienos pas vieną, 3 pas kitą, po kelių metų persirašo sutartį savaitę pas vieną, savaitę pas kitą. Ir ką daryti mamai, kai tas vaikas verkia, kiekvieną kartą važiuodama sako, kodėl aš pas tėtį būnu ilgiau. O koks amžius vaiko? 7-8 metai. Ir vaikas tiesiog nenori. Tai kurioje vietoje ir kada atsižvelgiama į vaiko norus? Nes jau yra kreipiamas į vaikų teisės, jau jie stebimi, kodėl, nes atrodytų viskas ir tas viskas normalūs žmonės suaugę ir gebantys prižiūrėti, bet kame reikalas. Vaikas jau atsiradus tam trečiam žmogui iš vaikų teisių, jau tada pradeda nebesakyti to, ką sako tik tai mamai, kai yra jaučiasi saugi. Ir rasti teisingą sprendimą, kaip vaikui tam padėti.
Taip. Tai man atrodo, kad čia tikrai vat, yra geras pavyzdys to, kaip nu, vat, pradžiai tiko vienai, po to lik, nu, pradeda nebetikti, vaikas nebegerai jaučiasi tevam, nu, vat, nebeišeina taip. Tai kiek, atsakant į klausimą, kiek svarbi vaiko nuomonė, tai vaiko nuomonė yra svarbi ir aišku, jinai priklauso nuo vaiko amžiaus, nuo jo galimybės apskritai ją išreikšti. Bet vaiko nuomonė, na, ji nėra, kaip pasakyti, vaiko nuomonė, mes visą laiką vertinam per tai, ar tai atitinka jo interesus, ar ne, na, tai ar tikrai ta vaiko nuomonė yra tikra, ar jinai yra jo, dėl ko jinai tokia gali būti. Ir šitoje situacijoje, tai čia turbūt labai geras pavyzdys to, kaip besiskiriant turbūt pagrindas yra sugebėti sukurti naują tą santykį tarp vyro ir moters, ar ne, kaip tarp tėvų ir gebėti kalbėtis. Ir vat, pavyzdžiui, o jeigu nėra jeigu, tai to, va, neįmanomas. Taip, jeigu. Tai va tas, kai neįmanomas, tai čia turbūt ir yra sunkiausias sprendimas, nes tada jau nėra kito būdo, kaip tik tai va per kažkokius teisinius įrankius, ar ne, na jeigu dabar vat nusprendė. Ir jie nepadeda. Taip, tai gaila, bet taip būna. Nėra, ir mes ir nėra išeities ir vat labą dieną, kaip padėti tam vaikui, taip. Yra vaikų teisės, bet jos neįgalios. Tai mūsų galios šito atveju irgi yra labai labai ribotos, nes vis tiek tėvai, mes kalbame apie tas situacijas, kai tėvai, na, jie geba pasirūpinti savo vaiku, ar ne, jie tikrai bet gali bet jie, pavyzdžiui, jeigu vienas iš tėvų akivaizdžiai kažkaip psichologiškai traumuoja vaiką. Taip, tai čia bet turbūt... ar įmanoma įrodyti tai? Tai vat, būtent, tai dabar jau neieškoma priemonių, kaip tą įrodyti. Jo, bet tu realiai irgi, žinai, tu pažeidi žmogaus teisės, nes tu gali negali tai šakau, užfiksuoti. Padėtis bei išeities, kaip realiai tu esi užburtam tokiam rate, kur tu kaip ir turi kažkokį tam tikrą įrodymą, bet čia yra pažeistos žmogaus teisės, nes tu negali ir jų atmeta teismas, nes ir vaikas sako, auga, ir sau toliau traumuojamas ir apie kokias jo teisės kalbam. Jo, bet tada jeigu vaikui jau tėvai mato, arba vat, mama mato, kad tikrai vaikui yra negerai taip kas savaitę, ar ne, vaikas sako, aš nenoriu, nu vat kažkas pasikeitė, arba mato mama, kad kažkas negerai vyksta tuo metu, kai vaikas būna su tėčiu, kaip sakot, galbūt kažkoks psichologinis smurtas. Tai tam yra būdų, ką daryti. Tai turbūt pirmas, ką noriu pasakyti, tai yra, kad mes kaip institucija, mes neturim tos galios pasakyti, kad, na, vat, leidžiu dabar nebebendrauti su tėčiu. Arba kažkaip pasakyti, kad, vat, su tėčiu gali būti tik 2 dienas, o su mama 5. Mes negalim to padaryti, mums tiesiog nėra suteikta tokia teisė, ar ne? Ir tą padaryti gali tik teismas. Tai jeigu yra teismo sprendimas, na, vat, kaip sakot, savaitę ir savaitę. Ir mama mato, kad nebetitinka tas vaiko interesų, netinka, vaikas kenčia, ar nereikia galbūt kažkokios pagalbos tėčiui, vaikui, mamai, visiems. Tai tada yra tas įrankis kreiptis į teismą dėl laikinų apsaugos priemonių ir laikinai nustatyti kitokią bendravimo tvarką, pavyzdžiui, ten 2 ir 5 dienos, ar dar kažkaip kitaip. Tikrai tas yra įmanoma, tai galima padaryti per 7 dienas, tai yra greitas įrankis. Ir taip jis yra teisinis, jis nėra toks, na, galbūt labai paprastas, bet tai yra įrankis, kuris gali padėti, na, vat, ieškoti vėliau jau sprendimų. Tada bus laikina kažkiek kitokia tvarka ir bus galima tada ieškoti sprendimų, kodėl taip yra, nu, kodėl keičiasi tas vaiko noras, kodėl jis nebenori. Gal tikrai reikia tėčiui kažkokios, nu, vat, pagalbos suprasti, kokius jisai auklėjimo būtų. Ir nori pripažinti, jeigu kad jisai jis turi problemų. Taip, bet aš, jeigu jis jos nepriima, tai tada galbūt tikrai vaikui labiau atitiks jo interesus kitokią bendravimo tvarką. Ilgesnis buvimas vienose namuose ir trumpesnis kituose. Tai juk nėra taisyklė, kaip ir sakiau, tas gali keistis. Yra tėvai, kurie tiesiog nori per savo principus skaudulius ir eina ir manipuliuoja, kas yra skaudžiausia ypatingai moterims ir mamoms vaikams. Visuomet. Reiškia, yra tai, kad nu, stengiama manipuliuoti tais vaikais ir jeigu tu nedarysi, reiškia, aš neduosiu, arba nenupirksiu, arba, pavyzdžiui, sakykime, yra sutarti vaiko pinigai ir kaip šiuo atveju, pavyzdžiui, per 1,5 metų labai smarkiai pasikeitė, ar ne, infliacija ir kai sakai, žinai, nu, reikia perskaičiuoti, nes iš tikrųjų viskas, sako, jokauji. Ne. Taip, tam turbūt tada irgi. Tai vat gaunasi taip, kad tu atrodo prašai savo. Atrodo. Ne, bet čia yra dar principai, čia skauduliai, čia dar neįmanoma. Čia tiesiog čia... laiko klausimas, kada ir nurims ir negalvosi apie save iš tikrųjų. Taip. Literaliai apie pagalvosi apie vaiko interesus, taip, nes pavyzdžiui, vaikui, vaikui tai vyras išlaiko ne tave, o vaiką ir tai prisideda. Eiti vaikui į mokyklą, būreliai. Labai svarbus momentas, kur kreiptis pagalbos. Nes dažna moteris, tą, ką mes jau sakėm, daug klausimų kyla, taip. Ne tik tai apie pačią emociją, sąžinės graužoti ir kaip čia galiu padėti ne tik tai savo, nes tada galėsiu padėti ir vaikui. Tai kur kreiptis moterims, kur galbūt jų net pati artima aplinka nepriema tos informacijos?
Tai man atrodo, kad jau, jeigu jau ateina ta mintis, kad reikia kreiptis pagalbos, tai čia jau yra labai gerai ir jau tas vien, man atrodo, pripažinimas savo, ar ne, na, kad man reikia pagalbos arba mums kaip šeimai reikia pagalbos, jau yra labai daug. O kreiptis, tai čia turbūt priklauso nuo šeimos poreikių ir norų. Tai konsultuotis ir kreiptis į mus, kaip į instituciją, visada galima. Ir tikrai labai kvieščiau tą daryti, nes mes esam tam, kad kažkaip iš pradžių suteiktumėm informaciją, kokie iš vis yra keliai, ką galima daryti ar ne. Pasiūlytumėm, kur galima ieškoti pagalbos, galim pasiūlyti patys ją inicijuoti ir tada na, nemokamai tą pagalbą gauti. Aišku, kitas kelias šeima visą laiką gali pati individualiai ieškotis. Tai ar psichologo, ar mediatoriaus, ar kažkokio tai na, kitos pagalbos, kokia jai yra reikalinga tiek suaugusiems žmonėms, tiek vaikui. Kitas dalykas, kurį norisi pasakyti, kad vis daugiau kalbam apie mediaciją, ar ne? Na, vat apskritai Lietuvoje, ji populiarėja, ji tampa privaloma jau skirybų bylose. Tai irgi norisi pakviesti tėvus paieškoti tos informacijos daugiau apie mediaciją. Tai yra geras įrankis ieškoti tų sprendimų, ieškoti sprendimų su žmogaus, kompetentingo žmogaus pagalba. Ir man atrodo, yra labai didelis skirtumas ar sprendimą dėl savo vaikų, dėl savo kaip buvusios šeimos, tos bendros ateities, priimsim patys ar ne, ar jos už mus priims teismas. Nes gyventi, tai reikės na, patiems. Ir jeigu tik įmanoma, tai visą laiką mes labai kviečiam. Ir teismas, visos šalys dalyvaujančios šitam, visą laiką kviečia tėvus na, priimti sprendimą patiems. Jie geriausiai žino, kas yra geriausia jų vaikams. Jie geriausiai mato, kaip vaikas jaučiasi gerai ar blogai. Ir dar noriu pasakyti, kad aš pati augau tokioje šeimoje, kur mes buvom nu, va, iš vienos šeimos vaikai, iš kitos šeimos vaikai, išgyvenau tėvų skirybas, bet tikrai matau tai kaip pozityvų pavyzdį. Galima gyventi tokioje šeimoje, gali tėvai susitarti ir gali vaikai kokybiškai turėti ir tėtį, ir mamą, ir po to brolius ir sesas. Ir du gimtadienius, kaip Cecilija, ir kažkaip džiaugiasi. Tame, taip aišku, to reikia mokytis visai šeimai, bet gali tai būti. Bet man atrodo, kad baigiant šitą neišsenkamą temą su visais skirtingais individualiais pavyzdžiais, turbūt pagrindinis dalykas ir esmė, tai nepakeisi pasaulio, nesusikursi jo tokio, kaip tu įsivaizduoji, tai turbūt reikėtų pakeisti požiūrį. Ta laidos pabaigai, Augustė, anekdotą apie skirybas. Važiuojam. Ne visai apie skirybas. Mėloji, man atrodo, mano ir tavo vaikai skriaudžia mūsų vaiką. Taip. Tai tuo ir baigiame Augustės anekdotų šią laidą. Iki kitų kartų.